Sveikas, Norkel. Ką tu gero šį nuostabų vakarą. Easy. Jis galėtų atsargiau eit, bet... Overly. Kaip visada. Kaip visada. Kažkada pasidarys, kad automatiškai pasikeistų, kai įsijungia žaidimas. Sam ne. Nice. Super kiek desktop dūnams. Muzika žiauriai cancer, pusiau cancer. Kutilinu dar biškį. Top no flash. Stoja ir miršta visi mano. Thank you.
čia net nežinau, ką į tokį šaut. Nežinau, botumai ar tobai padėti. Tobas matos, kad neintelektuvus. Bet gal padėti jam gengas. Tik trinai labai lengva pavėti. Šešto levelio. Wow. Per daug skillų krebą ir man reikėjo golimą pasimti studiją. Ir kiek pamaizdėjau to. Jo, vienas lašiu. Jei nori, gali prisijungti. Va šitą. Kol kas neturi bent jau, nori kičių daugiau žaisti. Nesijungt nemokai slošti. Čia kuriam tu sakai. Imbatronika ar man. Gal net už megerio, nors tik nedaug. Galiu, bet aš tada kaip brandas mėjo žudė dar neturėjau šeštų lėmį, kad mačiau. Tegau nelenda, kad mes kas pultis iškai. Gal ir galiau. Ir tą norėjau, kad po to turėjau čiulti.
grebiančių. Flash apgaliau palikti skatlą ir išspėti išgelbėti jau čia lampą. Jau investavęs buvau. Nepatinka man palikti savo investicijų. Jau daro tiek daug damage'o. Tikrai impressive damage. Gerai, sušėdės. Negalėsiu įsikelti YouTube video pavadinimu Perfect Score Shyvana Jungle Diamond Challenger Place. Visiškai sėdame. Давай, тут буду оставить на сайте на дурно сотрудничество. Ponia.
Jūsų deksė? Ne. Sveikas, partizanai, zdarava! Apsimeska draugų, tai wow, wow, kaip šaltai. Atsukys. Luaet, ačiū už palo. Sveikas, atveikas. Ладно, да, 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 да. Šiaip aš jau. Grazavas. Nu čia flashinti, nereikia kai sultinti. Galėtų nuimti nuo to šiandien kvalitį, turėtų žudinti. Все так духно. Откачу.
šaltą dabar panaudoriu, net yra ulčių. Pračiau versti, jam nereikėjo to turėti. Visas tik V daro damage, ai ne. Nu ko pradėt? Tarkime, jau įstatų. Arba ne. Nightbot.com. Nu kokią tą komandą nori pridėti per tezą? Kažkaip su adcom veikia. Nežinau, kažkokia yra komanda, aš taip per panelį Nightbot atsisakšytas. Šiaip yra komanda visų, ai per tezą komandas nori. Viskas pas mane veikia idealiai, bet žinau, kad aš išnagau. O, drakonai, man visoms. Bet kad iš mes nuodavus. Ne, pripažinu, kad tu gaisti neiškai taip pat jau. Jo, jis vėjas. O kas čia buvo, sakau, tu gaisime, aš tikrai nieko nežinau, nors šiandien buvo kartu. Nu, aš tikėjausi, kad jisai matė mane, ir kad neleisi kitą pusę. Jisai visų skriptų buvo. Bet taip, tai nemanoma į mane pataiko. Visi šiaip esi mane pataiko, tai su skriptų ir žoskai. Trindė tipo bando būti problema man, pirmo komandai.
kažkas būtų nam gydės. Nebūna kuriais atmai. Kas jis to šiandien? Kad tavo auditorija dirba gausius su single players. What the fuck? Šiandien buvau, kad tavo auditorija nenori iš 1000. Pas man nebuvo spets paėdų. Karočiai, čia aš taip pat dragui atsibodo gauti dėžę, tai aš dabar ima pasišnotas su trendame. Smash, super season, yes, I know. Sveikas, Kamazė. Šitas game bus įmestas į YouTube, jei taip, tai į high YouTube. Gal ir bus. Žiūrėsime. Ai, mes jau čia, jeigu nemirsiu dar 10 kartų. Shyvana General Pro Build Best Perfect Game ten kvadroje. 5 Pentas. Unstoppable Shyvana 1v5. Tazai žiūrima YouTube video. Tik kad profesionalus intro netgi. Visi į streamą ir taktis, bet man 400 žiūrovų ir 3 angličkai šnekėtų. Pas mane čia reakcija, štai suprantu, kad yra
to rezisto. Sam vienas kill padarė. Ai, čia kažką jis daugiau leido. Tas ir nuvers iš apsisvainu, ui. Visi, visais net prieš jo vieną turėjai. Buvo. Tai paskirtai ten čato galiu padaryti ir sutis iš čato. Bet naudos iš to atvičiato daug nėra. Tau rasme, mažai to čato buvo. 40 minučių video įkelia ir būna tenai dar 15 žinučių pradėjau. Žinai, iš to spamą daug naudos kaip 3 žmonės spamina. Trys prieš penkis nereiktų. Tik pasakiau, ką ačiū. Šnekėjimas, man visada nepratės. Nėra kad ir prie vartą šnekėčių. Aš dažnai ir vieną čiaistymas, kiek aš gersi lovo. Daug generalinių nieko nedarau, tik tai nereikiu. Per daug dėl nereikiu.